Aš dėkoju Danijos premjeriai už puikų saugumo situacijos mūsų šalyje suvokimą ir savalaikį sprendimą į Baltijos šalis atsiųsti papildomus 800 Danijos karių. Tai yra svarbus žingsnis stiprinant NATO rytinį flangą ir aiškus palaikymo signalas Lietuvai, Latvijai ir Estijai. Dėl tokių sprendimų žinome ir pasitikime, kad mūsų sąjungininkai yra su mumis ne tik žodžiais, bet ir konkrečiais veiksmais. Su Danijos premjere šiandien kalbėjome apie tai, kad privalome ir toliau stiprinti NATO rytinį flangą, ypatingą dėmesį skirdami oro gynybai. Europinių NATO valstybių narių gynybos biudžetai turi didėti tam, kad būtume pasiruošę atremti bet kokią grėsmę. Norint taikos, reikia ruoštis karui. Visi puikiai suprantame. Pabrėžiau, kad visomis priemonėmis turime stabdyti Rusijos karinę agresiją prieš Ukrainą. Rusija ir Baltarusija privalo atsakyti už savo režimo vykdomus brutalius karo nusikaltimus. Europa turi nustoti pirkti rusiškas dujas ir naftą, nes būtent šiais Europos jiems sumokamais pinigais Kremliaus režimas finansuoja negailestingą Ukrainos miestų naikinimą ir atakas prieš taikius gyventojus. Penktas sankcijų paketas turi suduoti maksimalų smūgį Kremliaus režimui. Nebegalime taupyti priemonių ir laukti, nes nusikalteliai turi jausti savo veiksmų pasekmes jau dabar ir čia. Pokalbėje su premjere Mette Frederiksen taip pat akcentavau, kad Rusijos vykdomas dujų šantažas Europos Sąjungos atžvilgių yra proga Europai tapti nepriklausomai nuo Rusijos energetinių resursų importo. Tai padaryti turėjome daug anksčiau, bet geriau, kaip sakoma, vėliau negu niekada. Atėjo laikas žengti saugesnę ir tvaresnę ateities energetiką. Esame visiškai bendraminčiai įgyvendinant Europos žaliąjį kursą. Noriu pabrėžti, kad Lietuva taip pat siekia kartu su kitomis Baltijos valstybėmis greitesnės sinchronizacijos su ES elektros tinklais. Negalime laukti iki 2025 metų ir nuo Rusijos tinklų turime atsijungti kaip galima anksčiau, nes elektros energija gali tapti dar viena šmeišto ir šantažo įrankių agresoriaus rankoje. Tai sakiau jau daug kartų, bet noriu pakartoti. Reikia ir toliau visomis priemonėmis remti Ukrainą. Mūsų pagalba yra gyvybiškai svarbi. Karui vykstant jau daugiau nei mėnesį, vakaruose pradedamas jausti tam tikras pripratimas ir nuovargis. Negalime to leisti. Turime išlikti budrus ir tęsti šią kovą prieš agresorių draugę su Ukraina, teikdami politinę, karinę ir humanitarinę pagalbą. Šiandien Ukraina kaunasi ne tik už savo laisvę, bet ir už mūsų visų laisvę. Tikiu, kad veikdami iš vien sutartinai galėsime ir pajėgsime vėl sugražinti taiką į Europą. Ačiū. Kviečiu pasisakyti Danijos ministrą pirmininkę Mette Frederiksen. Thank you so much, Titanas, for your welcome here today. I'm very happy to be here. We have very strong ties, our two countries, historically, but more important, we share... Istoriniai, tačiau dar svarbiau, kad mus sieja tvirti ryšiai šiandieną. Esame partnerės Baltijos jūros regione, artimos kolegės Europos Sąjungoje ir sąjungininkės NATO. Na, trumpai pasakysiu, kad esame draugai ir jaučiuosi tarsi atvykusi pas savo giminaičius čia šiandieną. Ukraina yra buvo šiandieną mūsų diskusijų epicentras ir nebejotinai visiškai pritariu tam, ką jūs pasakėte šiandieną. Privalome remti savo draugus ir partnerius Ukrainoje dar stipriau, kai kalbame apie sankcijas, apie pagalbą Ukrainai, ekonominę pagalbą, humanitarinę pagalbą. Ir pagalba ginkluotę, kurią mes jau teikėme. Aptarėme jungtinės pastangas kovoti su Rusijos invazija,
paramą Ukrainai ir, kaip jau sakiau, dar sieksime įvesti dar tvirtesnės sankcijas Rusijai ir mažinti priklausomybę nuo energetinių išteklių. Taip pat kalbėjome apie galimas pasekmes mūsų bendram saugumui. Negalime būti naivus. Danija yra ir bus tvirtai įsipareigojusi Baltijos jūros regiono saugumui. Mes tą darėme jau ilgą laiką. 9 kartus Danijos pajėgos dalyvavo NATO oro policijos misijoje čia, Baltijos šalyse, ir daugiausia tų misijų buvo būtent Lietuvoje. Po invazijos į Ukrainą mes buvome vieni pirmųjų sąjungininkų, kurie sureagavome į NATO prašymą ir atsiuntėme į Baltijos šalis pastiprinimą, papildomus karius. Kol dabar nusprendėme atsiųsti dar daugiau karių į šį regioną ir toliau sieksime tvirtinti saugumą ir prisimti savo atsakomybės dalį. Žinome, kad tai padės užtikrinti mūsų visų saugumą, tačiau taip pat noriu pabrėžti ir tai, kad mes jaučiame ypatingą atsakomybę Danijoje, kai kalbame apie šią Europos dalį ir apskritai apie saugumą pasaulyje. Šiandieną keletas Danijos partijų lyderių, kurie atvyko kartu čia į Lietuvą, parodyti paramą kariams, čia tarnaujantiems kariams, jiems tai yra svarbu, tačiau tai yra svarbu ne tik dėl to, bet tai yra svarbu ir Danijos parlamentui, ne tik vyriausybei, kad mes patikintume jūs, kad esame vieningi ir dalysimės tą atsakomybę ir ateityje. Labai dėkoju už jūsų svetingumą, ne tik politinį, ir svetingumą mūsų kariams. Taip pat nekantriai laukiu tolimesnių diskusijų, visų pirma, aptariant gynybos klausimus, situaciją Ukrainoje, tačiau aptariant ir klausimus kovos su klimato kaita, taip pat energetinės nepriklausomybės mažinimo klausimus ir kiek galima greičiau reikia aptarti šios klausimus. Matau daug bendradarbiavimo galimybių ateityje. Ačiū Jums dar kartelį, prezidente. Thank you, and I wish everybody a nice day.